Вятый. Батос, да, да и мы еще так. Только с мой пес, да и пускай. Берем, беречем. Их уж дубно. Nu, va, šiandien visi susirinkom draugiškai, susirinkom paskutinius daiktus, tiksliau, visus daiktus. Jau čia paėmė Hebra, čia nais keliaus su manim. Jo, čia keliaus su manim. Dar suskambinau jūs pigiau, tai sakė, visas baterijas ir akumuliatorius turėsim gabenti su savim. Tai čia ne problema. Griliuko. Šitas. Namų nesugriauk. Išmėk. Mėgmaišiukas po cheminio valymo, tai kvepia. Šitą jau lenkėmės į apačią, to jau būna nušpirskum. Na, commercial. Viskas, judam? Ta, diržia dar padėta. Rytės. Jo. Čia kam? Kiemo biudžetas? Kiemo biudžetas. Vsio, važiuom, jo. Kai sėda į mašinas. Jau nesiseka. Ir abudu iš šūdai lipom. Tiek Rytis, tiek aš. Sakom, gera pradžia. Ignas pas mus bus drug dealeris. Versum. Ok. Tu dronas su savima, ne? Čia Ryčio. Čia mano. A, tavo? Jo. A, tai sintiesi? Ką? Be drono. Tai nežinau, reikės pasipauti. Aš susavim rankinį. Atsitik, kad miliu. Tai aš toje klausiu. Ok, čia dar biškį pakavimo. Mūsų papildai. Žodžiu, padarėm trekinimą, kas dvi valandas trekins mūsų siuntą. Bus fun. Tai mūsų siunta jau tikrai nedings. Jo. Jau. Viskas. Ir laikas kapsi. 5 sekundės jau prie. Paliekam. Čia va, prie prietaisų. Ir galima. Galima, bet nereikia. Kirviai, peiliai, pjūklai, viskas į šalį atmesta, neleidžia siūsti. Galvosim kažkaip vietoj, kur įsigyti. Jo, ne viena tašė nedėina dėžė. Ir iš mūsų trijų dėžių gavosi, kad kiek čia šešios? Vienas, du, trys, keturi, penki. Šešios. Dujos atkrito, visi powerbankai atkrito, kurį negalim siūstis. Neaurimas keliautojas, aurimas pakuotojas. Aurimas pakuotojas keliautojas. Vers. Dėkui. Tada palaikau aš kontaktą su Žaneta, bet kokiu atveju. Ir ok, tikėkimės. Praslysim. Nu jo, čia sėkmės sintom dabar. Ta prasme, matysit, sėkime viskas, nu, nedės. Ne, iš esmės šiandien vakare jau turėtų matytis pirmą jau ten skanavimą, judėjimą ir panašiai. Šitie, ne? Jo, nes šiandien vakare visas išvyks. Naktį išsprendo jas. Naktį jau. Nu, kažkada ten vakare, ten apie 10 ar 11. Viskas aišku, jau žinosim. Taip, jeigu matysit, apie parkę. Tai gali, tas pats strigimas gali būti jau Vilniuje, nu, Lietuvoje žodžiu. Gali būti ir Serbijoje, ta prasme, nes mes tarpiniuose, man atrodo, kaip ten ir nesakyti. Būtų nieko. Ne, santykiai. Supratau. Ok. Nu, tikėkimės, tas bus gerai. Tikrai taip. Gerai, ačiū labai. Viso. Čiau, dėkui.
Viskas. 5 dėžės iškeliauja. Tai va, dabar šiandien galima atsipūst nuo savo bagažų. O dabar kas beliko, tai susirasti būstą Airbnb. Aš manau, 5 dienom tai minimum reikia imti. Kol susirasi mašiną, kol ją pasitaisysim, kol dar ką, tai užtruks. Nereikia rizikuoti, nes kartais paskui būna neleidžia prasitesto bukinimo, reikia ieškoti kito būsto, nu tai žiūrėsim kokią situaciją ir tada reikia registruotis COVID testams. Nu ir viskas. Susirenkam savo rankinius dar bagažus, paruošta. Į namus tuščiom. Mes tik sukontaktavom su Tomu, kuris dirba aviacijoje. Jisai sako, varykit. Davė užklausas, jam atrašė, viską patvirtino. Tai tikėtina, kad gali būt, kad oro uostas bus užrakintas nakčiai, bet tikrai mes galėsim išeiti į miestą. Jeigu mūsų COVID testai galios visą tą laikotarpį ir galėsim išskristi iš Vokietijos į Serbiją dar su galiojančiais COVID testais. Ir tikrai nebus jokių problemų grįžti į oro uostą su neigiamais COVID testais, tai viskas ok, niekas nereikės mums ten karantinuotis 10 dienų, kaip ten tipo rašoma, nes vis tiek mes esame Schengeno zonoj, Vokietijos Schengeno zonoj tuo labiau, tai jokių problemų ir turim skrydį, nors ir ne connection flight į Belgradą, į Serbiją, bet vis tiek turim jį ir mūsų final destination nėra Vokietija, tai tiek užtenka ir jokių nebus trukdžių, taip turėtų būti. Ir dabar užsibukinom būstą. Na va, toksai būstelis. Lovų užtenka, kambarių užtenka 4 asmenim, taip ir rinkomės. Kaina netoli 300 eurų už 6 naktis, tai bus gerai. Ta prasme, turėsime virtuvę, erdvės, susidėti daiktus, susiruošti viską ir turėsime, jei neklystų, dar vietą ir automobilį. Bus čianais, Saulius gyvena čianais, tai iki Sauliaus ne per didžiausias atstumas ir iki centro irgi ne per didžiausias atstumas, apie 4-5 km. Tai kaip ir okei, sakykime. O prie kranto iš viso, prie pat. O šito vieto aš palikau baidarę. Tai žodžiu, grįšim į Dunojaus laikus. Viskas beveik nieko neliko. Tuoj. Jau tuo pusė 12, einu praspūsiu galvą biškį kleponiškį ir ačiū kad buvot. Ramaus jums vakarą.